Šiandien tokios rungtynės mums sunkių momentų gynyboje ir sunkių sprendimų puolimoje. Padarėme 20 klaidų, jie 8, jie turėjo 12 papildomų atakų. Nu, gale, aišku, nedadirbam vis tiek, nes jau buvom susiginę, bet jie sukovojo daugiau negu mes dėl to paskutinio kamalio, kur ten Bičkauskas nugriuvo ir jie pasiėmė. Būtų mūsų kamuolys, manau, kitai būtų rungtynės pakrypusios. Rungtynės taip susidėjo iš tokių smulkių epizodų, nes klydome, kur iš to, kad puolime nesilaikėme disciplinos puolimo. Ir Šaulio ketvirtą baudą šiek tiek išmušė iš vežių, reikėjo keisti, jau taupyti kažkiek, o puolime jo vietoj, kaip ir tokio žaidėjo agresyvaus, puolime neatsirado. Ir kiek apskritai tos baudos dar turėjo įtakos, nes ir matėm Pacevičių šiek tiek prisisaugojantį, kad negautų penktos prieš Guskičių lemiamais momentais. Bet aš jam sakau, kad mes dar turim trys baudos susibaudok, jeigu negalėjau apsidengti. Ir šiandien išriškėjo labai tas didelis meistriškumo skirtumas, nes jie žaidė per Guskičių. Ir akcentas buvo ne tai, kad jau paskui apžaidžia viens ant vieno, bet kad duoda lengvai kamuolį priimti, tai reiktų pakovoti. Dėl vietos pakovoti, dėl gavimo, galų gale pasidaryti tą penktą baudą, nes laiko nedaug likę ir keitimą turime, būtų sprendimas geresnis, aišku. Kaip ir minėjot prieš rungtynes, Elenas turėjo sveikatos problemų šią savaitę. Kiek jo šiandien trūko geresnio žaidimo ir geresnių sprendimų? Nu, trūko, matėte, kaip jis žaidė, kad toks kaip nesavas klydo, kur nereikia, nerado iš viso vietos aikštelė nei su pirmojo įėjimu. Jis starto nei trečiam kelinį, teko įkeisti ir nesikankinti nei komandai, nei jo kankinti. O Veiro ir Dželetovičiaus rungtynė šiandien davė kažkokių atsakymų, nes jie abu sužaidė visai neblogai. Taip pas mane ir klausimų nebuvo iki to. Bet kaip vertinat jų abiejų pasirodymą šiandien? Nu, normaliai vertinu, abu kažkada davė, aišku, ten gal dar neįeina, dar nesam taip susižaidę, kad tas automatizmas būtų kartais, kaip pirmas numeris, nei pats rodo, nei manęs klauso, ką žaisti. Tai komanda porą atakų įsimušė, aišku, sudeginam kelias atakas, nežaidėm nieko, toks chaosas buvo. Nu, šiaip tai pataikė. Tas paskutinis sprendimas irgi, manau, buvo normalus, nes išmetė gerą metimą, nepataikė. Evaldas Šaulys buvo vienas rezultatyviausių ir naudingiausių žaidėjų šiandien. Net toks pasirodymas, kaip įprasta, pražangos išmušė iš vėžių, ar mato dar, kur jis strigo šiandien? Na, tai, manau, Jonava gerai gynėsi prieš mūsų lyderius, nes jie sako, jie viską keičia. Tu kažkokių situacijų, kažkokiu laisvam išmesti reikia susidaryti, bet Šaulys toks žaidės, kad daugiau gal jam reikia sudaryti, negu jis pats gali susidaryti. Ten porą momentų buvo, kuris bandė pats kažką kur, bet nesigavo, bet šiaip ką galiu pasakyti, jo namas nuopilnas. Ir kiek pasigėdot lengvesnių taškų, nes bent jau pagal protokolą tik 2 taškai greitom atakom ir tik 5 po klaidų pelnytų. Manau, kad greitom atakom gal daugiau sumetėm negu 2 taškus, bet šiaip buvo akcentas bėgti, bet ten greitos atakos, negreitos, mes palimės sumetėm 90 taškų pakankamai, bet mes klaidas darėm, kurie mus baudė daugiau ir 92 taškus praleidom, tai sakau, čia 12 klaidų mūsų daugiau negu jų 12 atakų, tai per pusę padalink, kiek ten tų taškų gaunasi, kažkur tai 10 taškų. Tikrai, 50% metą komandą. Kiek vis tiek dabar džiugina 2 pergalės, 2 pralaimėjimai, kad visose rungtynėse kaunotės ir esat netoli pergalės ir su Klaipėda išgelbėjot rungtynės ir šiandien tikrai buvot, pabaigojau galėjo į bet kurią pusę pakrypti. Aš nežinau, mes negalvojam, čia mus ar džiugina, ar liūdina, sakiau, Rubinė viską pamiršina, viskas jau pralaimėjom. Mes žiūrim dabar į sekančias rungtynės, o šitas jau viskas jau praėjo. Nu ką, komentaras, kai laimys visą laiką. Linksmas, tai irgi galiu pasidžiaugti pergalę, tikrai pirmą pusę kažkaip miegojom, ką buvom susitarę, nu, kad ir antrą pusę panašiai tų taškų praleidom, bet antrą pusę bent buvo mintis, ką mes dengėmės ir matėsi, kad mes daug kamuolių ten perėmėm, jie padarydavo kažkiek iš mūsų klaidų tų taškų
ypač pradžią trečio, bet visumoje tai sakau, mes atsilaikėm prieš komandą, kur pirmą pusę metį 66%, tritaškių per visas rungtynės 50%, tai aš galiu pasakyti, kai tai yra sunku. Virš 50 į komandą metą, sako, jeigu apie 11 į metą, sako, nu, jau yra sunku su komanda žaisti, nes vis tiek yra centrai, viskas ir jie, sakau, man šita komanda patinka ir aš manau, jie ne vienus dar nustebins, nes perimetras yra toksai geras, ketvirtų žaidžia žaidėjai, tokį irgi, kaip sakant, kai senais laikais, sakydavau, tik Šeškus pradėjo su Aureliku prieš 14 metų žaisti ketvirtų numerių, tai sakė, koks durnius ketvirtų numerių Aureliką daro. O dabar pažiūrėkit, ketvirtais numeriais žaidžia Kuksiks, žaidžia Furmanavičius, kurie 2 metrų neturi, skaitykit. Tai jeigu tu stiprus gynyboje atstovi prie savo oponentą, tai aš manau, čia polime tą komandą gauna tikrai pliusų. Tai aš tai labai džiaugiuosi, kad mes šiandien pykau labai, kad daug ko nepadaro. Daug ko nepadarom tokių dalykų ir polime, tai nesiseka gynyboje, tai tu daryk polime kažkaip, bet ir ten, ir ten. Ir labai džiaugiuosi, kad mes padarėm paskutinę ataką taip, kad mes buvom susitarę. Ta prasme, polime. Gynyboje realiai vėl klaida, nes mes tarėmės, žinojom, kad tas žmogus gali mesti jų žaidėjas, nes jis šiandien pataikė, tai buvo susitarta taip, kad reikia agresyviai keistis. Ir jeigu sprendo viens prieš vieną, reikia bauduot, bandyt, kad, kaip sakant, tam baudu eit, kad, nu tokia, nes, nu pažiūrėkit, jeigu būtų mes tą tritaškį gavę, būtų Šeškus nusirovęs paskutinius plaukus. Tai kiek būtent ruošėtės tai paskutiniai atakai, nes minutės per trūkėlės neturėjo, tai žaidėjai patys jau žinojo, kad reikia daryti. Dar taip, prieš tai buvo tokia, kai Edvinas metė tritaškį, tai ten irgi buvo paruošta ataka, ar ne? Nu, tai gal tokia neparuošta, nepasakysiu, kad labai paruošta, nes jie pakeitė iš karto, mes stengiamės, galvojom, kad jie aikštė stos, ir jie pakeitė gynybą, nes matėt, mes prieš tai, prieš aikštę, kad Goronas 2 iš kartus iš eilės įmetė tuos taškus. Ir jie pakeitė tą gynybą ir ta spontaniška tokia buvo, kaip sakant, ataka. Geras skrido tas, galvojau, kad tikris. O paskutinė, tai sakau, paskutinė ataka buvo labai gera. Kaip sakant, mes ką sutarė, pasisekė, aišku, su tuo įmetimu tokiu sunkiu. Bet vis tiek. Visų mūsų antrą pusę mes iš vis, sakau, daug protingiau žaidėjai išleido su 4 pražangom, matyt, Šaulį mes visą laiką šulskiu, kiek taškų tokių primetėjom laisvų, jie negalėjo nieko ten padaryti. Nu, tai, sakau, antra pusė buvo daug geresnė. Paskutiniai varžovo atakai gintis prieš ją jau išleido Valeiką, prieš tai buvo Huskičius, kuris ką ten padarė, kaip jis ten atsitraukė, kad paliko Veirą visą. Nežinau, mes žaidėm tą vadinamą tokį derį spenišką, kur žaidėją statų dideliam užtvarą, tai nu, jie tipo reikė, kad reikia keistis ir Edvinas turėjo išėjai, bet nusakė tiek sriukšmas, kad turbūt negirdėjo. Bet ten, nu, aišku, čia didelis nesusipratimas buvo. Nu, ką padarysi, bet kuo sunkesnį pergalį, to jie džiugesnį. Bet taktika, atrodo, jūsų aiškino pat rungtynių pradžios buvo mest kamuolius į baudos aikštelę arba ties, na, arba Edvinui, kuris nugarą gali sužaisti, kad nugarą žaisti. Tai mes dar mažai žaidėm. Jie visą laiką prie Edvino statydavo didesnį žmogų, o Šaulys likdavo su Šulskiu. Mes tą turėjom išnaudoti. Bet, nu, ne visą sakau, pirmą pusę labai tokia sunki buvo. Antra, tai jau ta pusė jau tokia, kaip sakau, jau buvo tikrai daug malonių dalykų, kur lengvi taškai buvo. Įmeti iš pokašės. Tai sakau, taip, faina, kai laimi, kai pradedi čempionatą, taip kaip sakant. Bet Svičiolas turbūt pagrindinė gynyba ten pasisakė. Nu, taip, nu, bet visumoje mes net neturim to, kaip sakant, kad mes galėtum viską taip daryti. Bet nu, mes turim priversti, nu, mes realiai 1-4 bandom, o penktas tas numeris, nu, jau nebent likus 10 sekundžių viską. Bet mes kaip pirmą kėlinį labai darėm daug klaidų, išėjo. Ten tuos saidus neuždarydavo, nu, daug kur apgavo. Nu, tai yra kaip yra. Šaulį puikiai pažįstat, pradėjo labai gerai sezoną šiandien, kaip ir nebuvo toks rezultatyvus čia jūsų gynybos nuopelnas? Jo, mes akcentavom tą ir ten pirmą pusę gal tuos įmetė galė tuos 5 taškus 1 nuo lentos, bet pasirodo jis metą nuo lentos, nes ir Klaipėdo įmetė tokį. Tai reiškia, žmogus pasiruošė, bet aš taip ir galvojau, kai skrido. Atrodo nesamoningas, bet galvojau bus. O Veiras ir Dželetovičius netikėtumai buvo šiandien jums? Ne.
Manau, ne, mes viskas, mes sakėm, kad tie žmonės tokį žaidžia, kaip jie žaidžia, mes laukėm, bet sakau, mes tas paskutinės dvi rungtynės žaidėm at, su Vilkais, žaidėm su Kėdainiais, mes su energija ir davėm, kaip sakau, agresiją, kur neleisdavom varžovų ilgai galvo, ten reikėdavo jiem greitai priimti sprendimus, ten padėdavom, tai jie turėjo priimti. Šiandien mes kaip pirmą pusę pradėjom, nu, absoliučiai be gynybos, tai gerai, kad mes dar laikėmės, ten buvo 14, ten prie tokio žaidimo galėjo jie nuveisti ir 20 tų taškų ant galo, pažiūrėkit, paprastas dalykas, kiek buvo taškų ant galo, tas tritaškis, baigintis antram kėliniu iš vidurio, baigtųsi ten, nu, tai sakau čia, aš manau, kad mums sėkmė šiandien truputį padėjo. Šitą sezoną jau ne pirmą kartą. Bet kai pradedat 4-0, tai turbūt apetitas auga bevaldant jau dabar ir dar neturit, kaip ir sakot, visos sudėties, dar ieškot kombo gynėjo, tai startas labai geras, kaip vertinat visą. Aišku, mums tas kombo labai, manau, padėtų. Labai padėtų, nes mes labai daug žaidžiam. Žaidėjai žaidžia po 30 minučių galima, keitimas realiai didelis ir vaikai visi, išskirs dalaksą, sunku tikrai. Tai sakau, kuo sunkesnė ta pergalė, vėl dabar visi sakys, Šeškus geriausiai žaidžia su šešiais žaidėjais.